Tėvystės įkvėpimai. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labas šeštadienio rytas, Žinių radio eteryje laida Tėvystės įkvėpimai. Ir aš jos vedėja Kristina Savickytė Damanskienė. Kalėdų senelis, fikcija, realybė. Kai tampi tėvu, tikrai sprendi tokią dilemą. Ar pasakoti vaikui apie kalėdų stebuklą ir tą personažą, kuris atneša dovanas, kuris lyg mato viską ir viską girdi. Ar rinkti sakyti tiesą savo vaikui, nesvarbu, na, kokio jis yra amžiaus. Apie kalėdų senelį ir manau, kad ne tik apie kalėdų senelį, šiandien kalbėsiuosi su filosofu, rašytoju, Vilniaus universiteto docentu ir taip pat tėčiu Kristupu Saboliumi. Labas rytas, Kristupai, labai ačiū, kad atėjote į laidą, kad skyrėte laiko. Tai iš tikrųjų griebiu jaučiu žagų. Kodėl vaikams svarbu tikėti kalėdų seneliu? Na taip, čia kodėl vaikams svarbu yra vienas klausimas ir kodėl tėvams svarbu tai yra. Tai čia turbūt... mes tą kitą kampą, aš irgi taip apie jį irgi beje pagalvojau, tai pradėkim dabar nuo vaikų. Gerai, tai pirmas dalykas turbūt, ką čia verta būtų pasakyti, yra tai, kad ypač iki 7 metų laikotarpis yra vaikams ypatingas, įvairias psichologinės mokyklos teigia, kad tuo metu vaikai beveik neskiria taip standartiškai, konvenciškai suvokiamos realybės ir įsivaizdavimo pasaulio. Ta prasme, jie patys nedaro tos skirties ir tai turi visų pirma psichologinę funkciją. Jūs turit minti, kaip mes saugę suvokiam, kad čia įsivaizduojama, o čia realu, ar ne? Taip, nes visų pirma, man kaip filosofui problema yra, kas yra ta tikrovė, kas yra ta tiesa. Tai čia, žinote, aš duokit man bet kokią tiesą, aš ją suabejosiu, iš dalies bent jau, ar ne? Tai pradėkim nuo to, kad mes esam įsitikinę savo fiktyviom tiesom, ne? Tai kalbant apie tėvus. Tai kai mes sakom, kad mes žinom tiesą, tai yra netiesa ir tai daugybę kartų įvairiais rakursais buvo parodyta. Aišku, yra tam tikri teisingumo tiesos parametrai, kuriais mes vadovavomės ir tai yra puiku, bet aš nenoriu tai labai plačiai leisti, nes apie vaikus kalbam, ar ne? Tai štai, iki 7 metų vaikai neturi gebos skirti tuos dalykus taip ryškiai ir aiškiai, arba jiems painiosi, o kartais iš vis to net neturi motivacijos daryti. Ir tai yra puiku, nes visų pirma, šituo laikotarpiu vaikas turbūt ir brandina savo kūrybingumą. Šituo laikotarpiu jis, kiekvienas vaikas yra menininkas ir tai kartu jis mokosi interpretuoti tikrovę kūrybiškai. Ir dabar daugybė dalykų, kuriuos žmonija išbandė ir kūrė, ne tik kalėdų senelius, pasakos, įvairūs žaidimai, mitai, galybė, net pati žmonija yra savotiška savo vaikystė išgyvenusi mitologiniam pasaulyje. Mes iki šiol tais mitais naudojamės, mes jų niekur neišmetėm, ne, mes sakom, net psichologija apropriuoja, yra ten koks Oidipo mitas ir Freudas paskui tai pasiima ir sako, kad tai atveria tam tikrą tiesą, tik kitų būdų. Tai visų pirma, mes neturim bijoti tų fikcijų, lyg jos iškraipytų tikrovę. Fikcijos yra būdas suvokti tikrovę tam tikrų modelių. Tai nėra faktografinis dalykų padėties aprašymas. Ir jeigu mes iš vaiko atimame šitą žaidimų aikštelę, kurioje tas interpretacinis žaidimas yra žaidžiamas, tuomet, aš sakyčiau, mes tiesiog neugdome tam tikro raumens. Ne? Mes, jeigu įsivaizduojam, kad yra kažkokios dalys žmoguje, taip irgi grinai labai taip analogiškai, čia netiksliai aprašant, bet analogiškai žiūrint, tarkim, jo asmenybės dalys. Tai va, ta kūrybiškoji dalis yra neugdoma. Ir kartu, aš sakyčiau, čia mes galime dar daugiau susieti su visokiais vaizduotės tokos deficitų, kuris yra šiuo metu jau fiksuojamas įvairioj teorinį literatūrą ir kuris yra siejamas su šiandienos vaikais. Kas yra vaizduotės tokos deficitas, angliškai tai būtų imagination deficit disorder, jis reiškia tai, kad vaikai jau patiria sunkumų įsivaizduodami. Čia matyti ekranų poveikis, tai mes turime minti apie šiandien. Iš dalies yra, negalima tai vienareikšiškai teikti, bet faktoriai išskiriami keli. Tai yra ekranų kultūra, technologijų įtaka, kai viskas yra parodyta, suvirškinta, kai nieko nereikia įsivaizduoti, bet viskas yra matoma, kartu tu labai pasyviai naudojasi tom technologijom. Tai vienas faktorius. Kitas faktorius yra testai,
mes labai daug savo vaikams duodam vertinimo sistemų ir vertiname juos testuodami nuo edukacijos pradžios, tai yra nuo darželio iki, jau nekalbant apie baigiamuosius egzaminus, ir tie testai išlavina teisingo, neteisingo modelio va šitą perskyrą. Mes atsakymai gali būti tik teisingi arba ne. O trečia vertus yra tai, kad atimami šitie vat, vadinamieji išgalvoti pasauliai, kuriuose viskas yra įmanoma. Tai yra vaizduoti geriausia veikia tuose išgalvotose pasauliuose, kai yra atsiplėšiama nuo tos būtinės rūpios tikrovės ir ten išmėginamos kitos galimybės, tai kažkuria prasme mes galėtume sakyti, kad va, ten ir gimsta mokslininkų išradėjo potencialas, meninko potencialas, netgi verslininko, jeigu norit, potencialas sugalvoti dalykus, kurie neplaukia iš tikrovės, o kurie gali būti kitai, pamatyti kitokios tikrovės galimybę. Tai kalėdų senelis yra tiesiog instrumentas, viena iš daugybės fikcijų, kuri įsileidžia tą žaidimą, ir tai yra, na, tokia žmonijos įtvirtinta, tam tikros žmonijos dalies, tarkim, vakarų pasaulio įtvirtintas modelis, kaip elgtis, kaip praktikuoti šitoje vietoje. Na, pridurčiau paskutinį dalyką, turbūt, kad Wolfgangas Iseris yra pratęsęs Donaldo Winnicotto mintį. Donaldas Winnicottas yra psichoanalitinės tradicijos atstovas, kuris kalbėjo apie tai, kad įvairūs pliušiniai meškiukai, ten, nežinau, tie skuduriukai, prie kurių priprantama, tie čiulptukai ir visi šitie dalykai. Migdukai tokie būna mažulėlėms. Jo, jie yra labai svarbu, nes tai vadinamieji yra perinamieji objektai. Vaikas juos sugyvina. Jisai galvoja, kad jie yra tikri ir jie leidžia tą sudėtingą tikrovę, kuri ištinka vaiką, kai jis atsiplėšia nuo mamos, priimti ir tarsi amortizuoti. Ir dėl to yra prieinami objektai, tai yra pusiau gyvi, pusiau negyvi. Jie yra ir tikri, ir netikri. Ir štai kiti interpretatoriai, kaip Bizeris, sako, kad tas pats veikia su meno kūriniais ir fikcijom apskritai. Fikcijos žmogui leidžia amortizuoti dalykus, kurių mes nesuprantame, ir kartu leisti įsitraukti į tą tikrovę. Ar ne? Tai nėra tikrovės reprezentacija, kokia jinai yra. Tai būtent tai yra perinamasis, kuris objektas, kuris tave verčia įeiti į tikrovę pro tam tikrus vartus. Kitaip tariant, mes neturime vertinti tiesos ar netiesos parametrus, mes turime vertinti įsitraukimo arba neįsitraukimo parametrais. Tai kiek tai aktyvuoja mus, kiek tai mus išlaisvina kažką daryti, ar ne, kažkokiu būdu elgtis. Tai kalėdų senelis yra vienas iš tokių dalykų, bet tai aišku, jeigu mes, nežinau, vaiką ten manipuliuosime to įvaizdžiu ir sakysime, kad tai tik tai yra, ar ne, tai galbūt irgi gali būti įdinga fikcija, bet aš manau, kad kalėdų senelis yra tik žaidimo pradžia, o po to gali kilti daugybė kitų momentų su to susijusiu. Jūs pradžioje užsiminėt, aš klausiu, kodėl vaikui svarbu, jūs iš dalies atsakėte klausimą ir kodėl saugusiems, bet ar dar yra kažkokio aspektų, kodėl tėvams reikia kalėdų senelio? Aš manau, kad iš tos pusės pabandykim pažiūrėti. Taip, nu, tai čia toks yra tarsi bendras laukas atsiveria, ne, tokio dialogo tarp vaiko ir tėvų. Aš manau, kad apskritai tėvai labai dažnai yra skeptikai, realistai, pragmatikai, dėl labai suprantamų priežasčių, reikia taip sakyti, šeimą išmaitinti ir už būtą susimokėti ir galvoti, kaip tą darželį išleisti ir visokių dalykų, ne, ir reikia tos klausimus spręsti ir tada ten tie kalėdų seneliai, na, ten velniai griebtų, kur tik trukdo gyventi, nes dar kažkokias fikcijas reikia čia galvoti, o tai yra, žinom, netiesa, neegzistuoja kalėdų senelis. Bet ta pastanga įsitraukti irgi ir tėvams į vaiko fantazijos režimą. Ja, įsitraukti, vadinasi, pagalvoti, kas yra įtikinama, kas jį motyvuoja, kurioje vietoj ta motyvacija galbūt, žiūrėkit, nu, garsioji ta kalėdų senelio funkcija yra tai, kad vaikas turi būti geras ir eilėraštį išmokti, ar ne? Mhm. Bet juk tai susijęs tam tikrais realiais veiksmais. Niekas taip mūsų neįgalina, neaktyvuoja kaip fikcijos. Realybė mus, žinokit, atmuša nuo veiksmų dažniausiai. Nu, kodėl, jeigu noriu labai telefono, galiu pasistengti geresnių pažymių parnešti, gal? Jo, bet telefonas irgi yra tam tikra fikcija. Telefonas yra visas pasaulis. Ai, nėra aparatas, tai tiesiog, ar ne? Tai yra pasaulis. Tai yra mūsų iliuzija, ką mes gausime. Mes gausime daugybę nuostabių dalykų, kur pirmiausia, mes gausim virtualią tikrovę, ar ne? Bet kiekvienas daiktas yra apgaubtas šito fikcijos aureolę. Ir dėl to, ir kuo daugiau,
Telefonai yra parduodami ne dėl to, kad jie atlieka funkcijas, o dėl to, kad yra nuostabus pasaulis, spalvingi pasaulį atveriami. Ne? Ir čia vaizduotė mūsų irgi dalyvauja. Tai aš sakyčiau, mes praktikuojamės, saugusiai praktikuoja savo apspangusią vaizduotę taip pat. Ir mūsų vaizduotė yra, žinokit, žymiai prašiau veikinti negu vaikų. Aš net nebejoju. Ir aš, kai dirbu su tėvais, tai jie iš viso yra labai prastos nuomonės apie savo vaizduotę. Ir kartais man noriu juos įkvėpti ir sakyti, iš tiesų, ką jūs ir sakot, mokytis iš savo vaikų ir žiūrėti juos. Taip, aš iš savo dukters jau dabar labai daug išmokau. Ir aš pirminkit, kokio amžiaus. Jinai yra 2 metų, jo, tai neseniai suėjo 2 metai. Rimtas žmogus ir labai, gal nežinau, gal dėl tarp mūsų nusistatė toks lygiavertiškas santykis. Tai yra ir sudėtinga situacija, nes jis galbūt negalvoja, kad mes esam svarbesni negu jie, arba kad sprendimas yra kenana svarbesnis ar jos ar mūsų. Mes turim tokią labai ideologišką ryšį, kas ir sukelia auklėjant sunkumų kartais, bet kartu tai duoda ir tam tikrų pozityvių dalykų, mes vieni iš kitų mokomės ir jinai turi daug iniciatyvos namie, tai priverčia mus šokti pagal savo dudelę iki beveik absurdiškų situacijų, bet jos tave kartu, nereikia jų bijoti. Tas vaikystės momentas yra tarsi truputį turi kvailumo, ypač kai saugusi daro tai, kas vaikam patinka. Bet aš manau, kad kartu tai yra tam tikras stereotipo laužimas. Nebijoti išeiti iš savo tos komforto zonas, kurioje tavo vaizduotė veikia prastokai, reikia pripažinti. Klausytojams noriu priminti, kad šį šeštadienį rytą tėvystės įkvėpimuose su filosofu Vilniaus universiteto docentu ir rašytoju Kristupu Saboliumi kalbuosi apie kalėdų senelio reikalingumą, kalėdų senelio mito reikalingumą vaikams ir tėvams. Ir jūs, Kristupai, šiek tiek užsiminėt apie tą kalėdų senelio kaip ir funkciją, kad vaikas turi išmokti eilėraštį, būti geras, bet kartais tėvai mėgsta piknaudžiauti baudžiamąją kalėdų senelio funkciją ir kur čia yra, ar yra čia pavojai ir jeigu yra kur. Na, žinot, nėra tokių vienareikšmiškų dalykų, dabar kalėdų senelis gali tik tai ir tai, o to ir to negali. Net ir, čia aš vis labai atsargiai tas ribas brėžiu arba modelius kažkokius įtvirtinu ir sakau, kad tai veikia kaip piliulė. Ne? Juk iš tikrųjų ta fikcija yra panašiai kaip, jeigu norit, kaip vaistai, ta prasme, kad reikia jautriai labai dozuoti ir tas mūsų svoris ir individuali charakteristika labai dažnai nulemia, ne, kai kokius mes vaistus turime ir kiek jų vartoti, tai lygiai taip pat ir su fikcijom. Aš manau vienas dalykas, kad apskritai tendencija būtų tokia, kiek įmanoma mažiau bausti arba gąsdinti, nes be abejo, kad fikcijos turi milžinišką bauginantį potencialą. Nieko taip labiau nebijai, negu išgalvotų dalykų. Ne? Tai nes tikri faktiškai patikrimi dalykai pasirodo netokie baisus. Bet ir kuo didesnė tą motivuojantį potencialą. Tai su tuo aš sutikčiau. Bet kaip ten konkrečiai reikia daryti, aš manau, kad reikia labai jausti. Ir tu visada pasitikrini tas ribas, nes iš tiesų kiekvienas vaikas yra ypatingas, tą mes puikiai žinom, bet ir žmogaus jautrumas vaizduoti taip pat labai skiriasi. Aš manau, kad vaizduoti yra ir pavojinga zona. Ne? Nėra taip, kad mes galėtume pasakyti, kad štai įsivaizduojame dalykus ir jie yra nekalti vaizduotė, žinokit, veikia mūsų fiziologija, veikia mūsų vystimas, čia visų veikia net virškinimo sistema, jeigu norit. Absoliučiai tai yra toks dalykas, kuris taip persmelkia kiekvieną mūsų veiklos sferą ir kiekvieną mūsų kūno dalelę. Dėl to aš sakyčiau, kad reikalinga, čia panašiai kaip su maistu, kokį maistą reikia duoti vaikams. Na, taip yra bendros tendencijos, kiek įmanoma sveikesni, ten subalansuota, bet yra ir kiti dalykai, vieni toleruoja, kiti netoleruoja, vieni ten metabolizmą, viena turi kiti kitą. Tai čia aš tas mėgstu kulinarinės arba fiziologinės metaforas su vaizduote lyginant, nes reikia tiesiog jautrumo žiūrėti, kaip reaguoja vaikas apskritai. Kartais jis yra absoliučiai abejingas, o kartais labai jautriai kiekvieną momentą. Bet čia labai gera analogija ir jūsų su maistu man labai patinka ir aš iš tiesų iš daugelio savo pašnekovų įvairiomis temomis, kuriomis kalbuose laidose, girdžiu apie tai, kad vis dėlto pradėti reikia nuo to, kad žiūrėti savo vaiką, matyti, girdėti jį ir čia irgi matyti ir tas dozavimas vaistų, man labai patinka analogija ir būtent su
su maistu, kad taip, mes turim pamaitinti, bet klausimas, kuo tai dar vaikas gali padiktuoti, ar ne? Tai žinoma, kitas apetitas, kiti pasirinkimai, preferencijos, kažko mėgsta, kažko nemėgsta, ne? Tai mes turim tą jausti ir tą fikciją, kiek jis leidžiasi. Yra vaikų, kurie labai leidžiasi į tuos žaidimus ir pavyzdžiui, vat, su kalėdų senelio momentas yra susijęs su tuo, kas yra dažnai siūloma gydant tuos vaizduotės sutrikimus. Tai yra tų na, anglakalbį literatūrą, tai sakoma make believe worlds. Ne? Įsivaizduojami pasauliai, kurie yra, jeigu taip labai paprastai pasakius, kažkokio siužeto įtvirtinimas tavo aplinkoj, arba kartais tai gali būti, nu, pradedant nuo įsivaizduojamo draugo baigiant iki įsivaizduojamų šalių, pilių, miestų, salų ir ko tik norit, su daugybė personažų, kuriuose vaikas jaučiasi šeimininkas, jaučiasi laisvai, ne, jisai, ten tie dalykai vyksta, bet būdamas šeimininkas, jis jau beveik ir kartais net praranda kontrolę, nes tie pasauliai jį perima, ne, jisai ten taip įtiki jais ir kartais tėvai bijo, kad tai jau yra, na, toks vėlgi riba kažkokia, gali būti taip, peržengta. Taip, ir tai be abejo, nu, čia mesgi kalbam apie mentalinius dalykus, yra ir įvairūs mentaliniai sutrikimai ir daugybė momentų, kuriuos reikia jautriai išgyventi, bet tikrai nedrįščiau stabdyti, tai vienareikšmiškai reikia stebėti ir įsiklausyti, nes kalėdų senelės yra vienas iš tų make believe smulkių elementų, ne, tų, kurio mes įtikėtinų pasaulių, kurios mes įtikim kaip tikrovę. Ir kai mes įtikim kaip tikrovę, tai dažniausiai susiję ir su mūsų tam tikra energijos cirkuliacija. Nes šiaip jau psichologijoje, ne, daug kalbama apie tai, kad niekas kitas taip energijos mūsų psichinės nestimuliuoja, o kartu ir fiziologinės, kaip vaizduoti. Ir nes tai yra kažkoks vat, metabolizmas mūsų gyvenimo tame atsiskleidžia. Tai sakyčiau, kad reikia pažiūrėti, ar ta energija, kaip jinai švaistosi, ar kas toje vyksta, ar ne, ar žmogus turi dar vietos kažkokiam tam kitokiam gyvenimui, arba kaip tai padeda jam gyventi kasdienybę, kiek trukdo. Na, čia tai yra toks jautrus ir kasdienis darbas. Aš dar labai noriu paliesti klausimą apie perėjimą iš to tikiu kalėdų seneliu ir nebetikiu. Kartais jis iš tiesų įvyksta, aš ant savo vyresnių mergaičių net nepastebėjau tiesas, nu kaip pastebėjom tam metų bėgį, kad dar pernai tikėjo, taip, o jau šiemet nebe, bet tikrai nieks net atvirai nepaklausė. Ir labai beje įdomu su mano vaikais yra, kad vyresnėsios dukros tikrai sakė, motėjai, mes nieko neišduosim ir žodžiu palaiko tą jo tikėjimą. Bet vat kaip turėtų gal, ir vėlgi aš nemėgstu tu turėtų receptų, bet kaip tai vyksta, galbūt, kad tėvai irgi būtų jautrus ir suprastų ir galbūt nepadarytų gal kažkokių, nežinau, neapgalvotų veiksmų. Aš manau, kad tai yra susijęs su tuo periodu, kai vaikas užduoda klausimus ar ne, ir išduoda vis kitokius. Žinom, kad vaikas yra klausinėjanti būtybė ir pradžioje vieni klausimai, po to kiti ir aš nesakau, koks turėtų būti paaiškinimas, bet vaikas, manau, gana paprastai priima tai, kad kai kurie paaiškinimai gali kisti. Mes kalbam apie tą patį dalyką. Na, paprasčiausias perėjimas, aš taip sutrumpinamas atsakymą pasakyčiau, kad mes galim pasakyti, žinai, jis yra tikras tol, kol jis yra tikras tavo vaizduoti. Jeigu tu labai įsivaizduoji, tai taip, bet jeigu tu manai, kad tau nebeverta įsivaizduot ir tu esi jau žmogus, kuris pasitikė savo sugebėjimo analizuoti, ne, ten svarstyti, kažką spręsti, tai gal tau jo nebereikia, gal jis ir išnyko. Ne, tai čia toks, aš kalbu, nu, labai abstrakčiai, ne, nes kiekvienas vaikas yra kitoks. Bet čia labai geras. Jo, tai kiek tu tik trumpas variantas. Taip, dalykai apskritai gyvenime egzistuoja tiek, kiek mes jais tikime. Ir tam tikra prasme, nu, čia placebo efektas tai rodo, ne, kad jeigu tu tiki kažkuo, tai šiek tiek ir yra. Ten kokiu požiūriu yra kitas klausimas, bet jeigu vaikas jau jaučiasi, kad jam reikia suabejoti, ir tas suabejojimas irgi svarbus yra, tai yra tokia filosofinė beveik būsena, nes jisai suabejoti gali viskuo, ir galiausia, kai yra paauglys, tai suabejoja ir tėvais, ne, žinia, ir valstybė, ir sistema, tai irgi yra gerai, tai nereikia bijoti abejonės, bet reikia kartu ją ir, na, kaip ir pasverti šitoje vietoje, kad ko tai yra verta. Reikia leisti jais kleistis, bet jokių būdų nekonfrontuoti su tuo, o bandyti aiškintis, ne, kokiam sąlygom kas yra
kas kaip egzistuoja, kad dalykai egzistuoja skirtingų būdų. Turbūt tokia yra mintis. Ir jeigu vaikas labai įsiskaudina ir sako, tu mane apgavai, tai matyt, tai irgi tas paaiškinimas kažkaip turėtų padėti veikti. Na taip, čia apgavai. Aš dėl ko sakau, nes iš tiesų girdžiu tėvų, kurie sako, aš nemeluosiu savo vaikui, čia tas baltas melas, jie taip įvardina. Ir vis tiek jis yra melas. Taip, bet aš manau, kad jeigu tai yra paverčiama tolesniu žaidimu, ar ne, kad, na, kad iš tikrųjų mes ir patys juo iš dalies tikime, nes tai yra tai, kas tau leidžia atiduoti, galbūt stengtis. Kodėl tas kalėdų senelis yra svarbus? Dėl to, kad jis mus priverčia stengtis, galbūt pasirūpinti vienas kitu, galbūt padovanoti geresnės dovanas, galbūt pasakyti kitų būdų, išreikšti kitaip dalykus, kurių mes nesugebam pasakyti. Ne? Kad mes rūpim vieni kitais, jeigu mes kartosime vieni kitiems tokius dalykus, tai atrodys šiek tiek banalu ir sentimentalu, bet kalėdų senelis tai leidžia kaip į žaidimą žiūrėti, o galų gale na, juk vaikas ir Harry Potteriu turbūt taip tik iš dalies ir tada sakai, bet juk Harry Potteris yra puikiai istorija, kurią smagu tikėti, kad toks dalykas galbūt egzistuoja, bet jeigu ir neegzistuoja, tai mums įdomu gilintis tą pasaulį. Ačiū, Kristupai, už jūsų įžvalgas ir nuomonę. Šį ryte tėvystės įkvėpimuose su filosofu, Vilniaus universiteto docentu ir rašytoju Kristupu Saboliumi kalbėjomės apie kalėdų senelį, bet iš tiesų dar labiau apie jį kaip apie ženklą to vaizduotės ir įsivaizduojamų pasaulio, kuris labai svarbus iš tikrųjų yra mūsų vaikams. Rasti šią ir kitas tėvystės įkvėpimų laidas galite internete www.žiniuradijas.lt arba šilkauspupa.lt. Brangiems klausytojams linkiu šeiminiškų kalėdų, taip pat linkiu ir jums, Kristupai, ir jūsų šeimai. Ačiū labai ir iki. Ačiū labai, gerų švenčių. Jūs klausotės Žinių radijo.